I'm ready. Tai trumpai, šiaip iš esmės, vėlgi, ačiū Konami, pasidalino rakto. Jo. Ir šiaip pamėginom, aš irgi pasimėginau, aš ant PC žaidžiau, Rokas ant PS5. Šiaip, lemas žaidimas gerai atrodo. Aš tai galiu pasakyti tik tiek. Dabar galvoju, mes čia turim dalintis dabar eteriu, bet pasakysiu paprastai. Aš buvau antros tos originaliosios, antrosios Silent Hill dalies nežaidęs ant senosios konsolės. Buvau daug gero girdėjęs, esu matęs, kaip mano tėvai žaidė, nes jie žaisdavo Resident Evil ir Silent Hillus. Bet man tai buvo tas toksai siaubo žaidimas, į kurį aš per daug nelyzdavau. Ir mano Silent Hill visa patirtis būdavo paremta filmų, kurį aš buvau matęs ir jį ganėtinai senai. Ir aš tuo metu tą filmą atsimenu kaip tikrai vieną tokių, ne kaip substancija, kur tu sakėjai, bet ne šlykštus, bet jis buvo psichologinis filmas, kurį tu žiūrėdavai ir tu galvodavai, eik tu načiu ir tau atrodo elektra per smegenį. Nu, muzikos širpuliukai. Čia kur ta piramidė? Jo. Tai va, tai tas filmas, jisai kėlė tas tokį savotišką specifinį siaubą. Ir dabar, kai pradėjau žaisti tą žaidimą, tai galiu iš karto pasakyti, net jeigu jūs esat nežaidę originalio Silent Hill'o ant PlayStation 1, tai nėra taip svarbu, ar antro, ant pirmo, man atrodo, jisai buvo. Žodžiu, tai nėra taip svarbu. Galite pilnai mėgautis to geimu, nežaidę ankstesnio. Gal net taip ir geriau iš tikrųjų, nes aš, pavyzdžiui, galvoju, jeigu tu žaidės originalą, tu daugiau mažiau vis tiek, žinai, įvykių seka. Lyginsi be to. Jo, ir nes kaip Resident Evil 4 buvo remake'as, eidamas į tam tikras vietas, tu jau žinoji, aha, po miestelio, po kaimelio laukia pilis, po pilies laukia ten laboratorijos, dar kažkas, tai tu jau žinoji. Aš čia žaidžiu ir man yra viskas absoliučiai nauja. Ir žinai, kas geriausia iš tikrųjų, kad tam žaidimui, nepaisant to, kad jis turi tam tikrų trūkumų, kas liečia bugus, yra keletas bugų, yra performance issues, nors žaidžiu ant performance mode ant PlayStation 5, pakomentuosi dar ant PC kaip yra, bet tas game'as blema, kaip gerai sukuria tą tokią siaubo, psichologinio smurto, kurį tu patiri kaip žaidėjas. Atmosfera visą. Atmosfera, jo. Ne. Nes tu jautiesi, kad tave tratina per tavo vaizduotę, per tavo pasąmonę, per tavo tą sanity. Nu, nes tiesiog game'as ypatingai pačiai pradžiai, vėliau pripranti, bet pačiai pradžiai blemba tas rūkas. Pasakysi taip, vien rūko ir muzikos tau užtektų, kad prikakotum kelias. Jo, aš įtariu, kad tau būtų sunku žaisti tą game'ą. Be šansų. Nemanau. Esmė tokia, kad tu nieko nematai, ne tai, kad nieko nematai, bet turi minėti, nieko baisaus nėra, bet atmosfera ir muzika tave taip įtraukia, kad tu bijai eit. Aš dabar, kai... O tu turi ginklą ten kažkokį? Turi. Jo, lazdą. Lazdą rimtai. Pradžiai lazdą su vilkais. Pistoletą kokį gausi. Kaip pistika, jo. Bet šovinių kaip ribota, tai tu neprimeti. Aš nežinau, dėl to klausiu. Resident Evil... Ir, nu, tarkim, Resident Evil 4, Silent Hill 2, jie labai du skirtingi gėjimai, ar ne? Ir panašumų turi, bet ir skirtumų nemažai. Bet Resident Evil šiaip serija vis laik labiau action. Taip. Okay. O bet ten daugiau įsiauba jau. Esmė tokia, kad nu, net tu jauti tokia paralelės tarp jų, nes yra mechanikos kai kur panašios, šiek tiek ten daug tų, nu, yra tų panašumų, bet vienas labiau... Kaip čia į tos zombis visą kitą, o čia į tokią mistiką labiau gal. Ir man, pavyzdžiui, labai primina gal kiek Alan Wake'as. Okay. Silent Hill'as realiai yra kiek senesnės kartos Alan Wake'as, kuris turi didžiausią stiprybę, tai yra atmosfera. Mm-hmm. Okay. Nes ten teritorija ten nėra ten didelė. Ten, pavyzdžiui, tas rūkas irgi anksčiau būdavo uždėtas vien dėl to, kad konsolė negalėjo išspaus daugiau. Bet va, genialu. Aš irgi sugrįdės tą faktą. Padarė jie labai įdomų konceptą. Sukūrė miestelį, kuriame tas rūkas turi nu, va, savo išskirtinumą. Tiesiog. Šiaip tai tas game'as, dar va, kaip tik norėjau parodyti, pavyzdžiui, buvai bugų tu patyręs kažkokiu tai? Ant PC ne. Žiūrėk, pavyzdžiui. Toksai buvo pas mane bugas. Kas ten buvo? Vienu žodžiu nušonu, kritus taigi atsistoja. Žiūrėkit, pala, toj parodysiu. Į kamerą dabar parodysiu. Tai man įmontuosim šitą reikalą, ko gero paskui. Tiesa, va, žiūrėkit. Ai, nu. Čia primena tos, kaip vėjas pučia, žinai, prie mašinų to, kur vėjų. Gražiai atrodo. Tai va. Ir, blemba, tie monstrai, nu fuck, kaip jie gerai, kaip jie, kokie yra šlykštus. Jau tokie, aš jau, toks visas. ir tu žaisdamas tą žaidimą, tu nesupranti, kas ten vyksta. Tas žaidimas yra, vieną akimirką tu bijai, kitą akimirką tu pajauti komfortą, bet tu nebesupranti, apie ką čia, kas čia vyksta. Mm. Mintis yra tiesiog paprastai, čia be spoilerių, be nieko, aš pats dar jo labiau neperėsiu o žaidimą, bet mintis yra tokia, kad Jamesas yra paprastas vyras, kaip ir turbūt bet kuris iš mūsų čia, kuris turėjo santoką, jo žmona dėja, bet numirė nuo keistos ligos, nežinau kokios dar tiksliai. Ir po 3 metų, kai jinai buvo mirusi,
jisai gauna laišką, kuriame parašyta, kad atvyk manęs pasiimti, čia tavo žmona Mary. Oh. Ir, ir tas būtent laiškas kviečia jį atvykti į tą miestą, Silent Hillą, kuriame jie kadaise atostogavo. Ir tame tos, toje būtent tame miestelė atostogaudami jie patyrė tam tikrų gerų prisiminimų. Tai jis dar ir baisus, ir liūdnas, ane? Jo, jis depresinis yra. No, fuck you. Tai tik bėda, kad aš pabaigą prisiminus žinau. A, tai va, nes tu žaidęs ankstesnė. Ne, žaidęs aš. Susispoilinai? Atskirtai nesu žaidęs Silent Hillą, bet vieno nu, žodžiu, kodėl žinau pabaigą, nes tik yra nesakyk. Viena garsiausių pabaigų žaidimų Silent Hill šitą? Ne, ja, labai ja. Gerai. Ble, nu tu sudominai dabar. No. Bet tu ką padarysi? Bet, aš negaliu, aš nežaisiu tikrai. Dar vienas, ai, nu, bet jau čia gal spoilas. Nu gerai, tiek to, praleisim tada šitą dalį. Tiesiog norėjau pasakyti apie tai, kad va, kas įvyksta, kai sutinki ten kažką, bet negaliu sakyti. Bet šiaip kalbant apie gameplay'ų, tai iš esmės tu miestelėje vaikštai gatvėmis, tu žemėlapį nurodė, kur nueit, ten, pavyzdžiui, pradžioj čia turi suklijuot kažkokį vinilo plokštelę, tu turi klijuot, tu turi dar kažką. Kiek tu perėjai to game'o dabar, aš pradėjau. Ne tik ir daug. Vat būtent, man atrodo, kad tu labai dar nedaug nuėjai. Šiaip nedaug, sakau. Bet... Nes vinilo plokštelė čia yra pati pradžia. Jo, jo, ten... tai aš apie pradžią ir pasakau, nenoriu per daug įsiplėst. Bet tu realiai randi duris užrakintas, tu turi surast raktą, tą raktą, kad surastam vėl kažkur turi pralys, kad pralystum, turi pakovot ir taip toliau ir panašiai. Labai gerą dalyką, Sigitai, užsiminiai. Ta žaidimas, nepaisant to, kad jis neturi konkrečių direkcijų, rodiklių, kur eiti, jisai labai intuityvus yra tas geimas. Ir nepaisant to, kad tu vaikštai, pavyzdžiui, namuose ar gatvėse, kur atrodo, kad viskas yra labai painu ir sudėtinga, tas žaidimas kažkaip sugeba tave nukreipti, kad tu vis tiek randi. Aš, pavyzdžiui, niekur nebuvau strigęs, nors ten yra ir galvosūkių, yra ir tokių, nu, pavyzdžiui, iš gatvės tu perisi į pastatą. Nu, neapibrėžiu, koks tas pastatas bus, bet tai bus pastatas, kur tavo žemėlapis pasikeičia iš tos atviros erdvės į tai, kad tu viduj būsi. Ir tas viduj, nu, ten yra tų kambarių milijonas. Bet ten jie taip padaryti... Pralindimai visokie dar bet kažkas. Bet jie taip logiškai padaryti, kad tau nėra jokios problemos progresuoti žaidime. Nėra, kad tu pasiklysti. Tai aš tiesiog buvau labai nustebęs, vat, arba čia man labai sekasi, kur labai abejoju, manau, kad tiesiog taip geimas yra padarytas. Na, bet kad ten būna, žiūri, 10 durų, Tai kokius dvi tik atsidaro. Taip, bet vis tiek, bet jos... Vienu yra vaistinėlė, kitoj tiesiog kažkur toliau progresuosi. Jo, ir labai tas yra labai gerai. Ir dar vienas dalykas, čia ne spoilas, bet man ant kiek tas geimas paliko tokį vat vakar ar užvakar, čia buvo toksai man smegenų išnešimo etapas, kai, nu žodžiu, po progreso atrakinau duris, tos duris atsidarė ir cinematikas, kad Sinas Jamesas tipo atidaro duris, tai pakiša taip prostaktą galvą ir žiūri, kad ten, nu... Praraja. Bedugnė, nu jo, jo. Ir tada taip jisai taip koja taip perkelia, taip per ištestą koja, puf, ir pro kitas duris praeina. Nu tiesiog praraja jam per, per pusę žingsnį. Slenkstis. Jo, praraja. Jis dėjo žingsnį ir jėjo į kitą pastatą. Tipo, what the fuck. Ir jisai jėjo į tą kitą pastatą, o ten puf, kitas pasaulis. Nu ten, ten sakau, mistika su siaubu žiauri geras. Tai rekomenduoju, silpnų nervų žmonėm gal nelabai jisai patiks. Nu vakare, bet... aš va dabar, dažniausiai aš geiminu vakare. Aha. Kodėl aš jį mažai žaidžiau? Dėl to, kad vakarais aš jį bijau žaist. Nes realiai, blemu, kokia atmosferos. Ir tu žinai, yeah. nueini nuo to kompo ir tu mintysi, tas lieka. Yeah. Tai reiškia, bet čia gerai, reiškia, geras. Labai geras, gerai geimas padarytas. Bet aš tada žaidžiau, kai tiesiog darbo metu nueini pietaut, kažką greitai suvalgai, da turi puslandį prisėsti. Tai žinai ką, vat, labai rekomenduosiu iš savo perspektyvos nežaisti taip, kaip žaidžia Sigitas. Paprasčiausiai dėl to, kad jūs tada... Ne, dėl to, kad jūs labai tada atmestinai tą geimą patirsit. Aš tam geimui skiriu po 2 valandas galbūt į dieną, tai aš vat, nuo pirmadienio kaip ir pradėjau žaisti, va 5 valandas beveik ir gavosi. Tai, bet aš tam geimui pilnai susikoncentruoju. Aš išsijungiu šviesą, aš savo namiškius patraukiu į šalį, aš sėdžiu prie konsolės, žaidžiu ir aš esu full on į tą žaidimą. Aš pažaidžiu, bet aš viską iš jo pasiemu. Bet ausinim žaidėjai, ne? Ne, neturiu ausinio aš. Tai šiaip reikėtų. Reikėtų, telikas labai lievas garsas, reikėtų su ausinim. Tai bluetooth jisai... ten... O tai AirPods galima pasijungti? Aišku. Prie teliko? Aišku. Ar prie teliko ar prie konsolės? Prie teliko. Aš per teliką pasijungęs. Ir taip pat tu taitų garsas tada jis nuėjo. Žodžiu, Hebra rekomenduojam. Tikrai aš bent jau asmeniškai. O, kalbant apie PC versiją, tai ultrawide palaiko. O. Ray tracingai, frame generationai, FSR-ai, DLSS, viskas yra. Visa pintinė. Realiai įsijungiu viską Epic ir plus pas mane 3440 ant 1440 rezoliucija. Nice, šiek, labai gerai. Tai 3K praktiškai. Tai 5 FPS buvo. Bet su ray tracingu.
Ray Tracing išjungus apie 8 FPS. Bet jeigu tu pasikoreguoji ten shaderius ir shadows, tada įjungi dar Ray Tracing ant viršaus. Čia su DLSS'u? Ja, ja, ja. Su DLSS'u, kem FPS'u? Ja, kem 5. Bet sakau, du dalykus pakoreguoji. Ja. Biškis, sakykime, ant medium ant low, kuris iš esmės vizualiai praktiškai tau nesiskiria. O ką, kaip? 80 FPS'u su Ray Tracing'u gali žaisti. Tai šešėlius tokius ten. Šešėliai, tipo? Ja. Gero. Visą laiką. Tai va, rekomendacija. Visą laiką. Ja, šiaip geras įvertinimas, matai kritiką, 8-7. Geriausias įvertinimas User score dar nėra, nes per noriu to, nuo šiandienos. Šiandienos išėjo antradienį šią savaitę. Jisai išėjo spalio 8, bet 3 dienas anksčiau galėjo žaisti tiek, kas dėl laks turėjo. Ir jo, šiaip... matys spalio 8, koks buvo rūkas Vilniui. Jo. Ryte. Tai atsintė man draugas, aš Silent Hill žaidžiu. Jo, aš žiūriu ir aš galvoju, plečiangi Silent Hill'as išėjo. Damn, nepagalvojau. Ir žiaurus rūkas. Aš jau būčiau grupė įdėjęs. Galvojau, man sukrito, aš ryte irgi toks, o, blioha. No. Žinai, rūkas. Čia ta proga. Taip, nes aš jau buvau, matai, anksčiau gavęs dieną. Aš šiaip geriausias įvertinimas tai, kad išpirktas. Game Room'as nebeturi, viską išpirko lietuviai. Nu, bet legendinė serija. Sakė, senai buvo tiek populiarus žaidimas. Labai sveikinu Konami su tokiais dalykais ir tegul tai būna pavyzdys, kad galima remake'int senus game'us ir žmonės tikrai jos norės. Jeigu darai kokybišką, aš Silent Hill'ą visada norėjau sužaist, bet jis tiesiog buvo per daug pasenęs. Čia matosi, yra tų vietų, kur tu mechanikos yra senovinės, ten kažkokių judėjimų, to viso. Yra. Tas jaučia, bet netrūkdo. Realiai viską nuneš atmosferą, viską nuneš. Ar tai yra AAA game'as? Aišku. Jo. Ar tai galima laikyti triple game'u? Aš manau, kad tikrai. Aš net žiūrėdamas tik tai gameplay'u, faktas, kad tai triple game'u. Bet aš vat ir prie ko norėjau pritemti, kad jisai, jisai yra grafiškai gražus, jisai atmosferą turi, jisai populiarus game'as, bet jisai nėra gameplay'u kažkoks mega labai geras. Nu, jisai, vat kaip Sigitas ir minėjo, jisai yra jaučiasi ant jo, kad jisai yra biškis senesnio kirpimo. Nu, kaip sakykim, ne šiuolaikinių pažiūrų, o senesnių. Bet ant modernių išvaizdos. Jo, jo. Nusakymą. Tai to užtenka šiaip. Yeah.